skaitmeninė ugnis.lt. Turkiškų garinių įvairių pirčių ir spa baseinų įrengimas. Pirčių pasaulis krosnelė. Tai minkštas garas plus stilius. Pagaminta Lietuvoje. Sveiki pirties mylėtojai. Norime priminti, kad visada galite pasipirtinti Vantos lapas pirčių rezidencijoje prie Margežero, Trakose. Jūsų patogumai suplanavome vasario mėnesio pirties vakarus ir apie juos skelbėme Vantos lapas Facebook socialiniame tinkle. Todėl tapkite mūsų sekėjų ir išsirinkite dieną, kada norite patekti pirtuken. Turime jums dar vieną naujieną. Šiandien ir rytoj Kauno Žalgirio arenoje vyksta didžiausia specializuota medicinos ir sveikatingumo paroda Lietuvoje Sveikatos dienos 2024. Apsilankę parodoje rasite ir Vantos lapas stendą, kuriame tiesiog dabar 10 pirties mylėtojų dalyvauja 7-osiose Lietuvos mėgėjų vanojimo varžytuvėse 2024. Na, o jeigu nespėjote atvažiuoti, tuomet nuo 11 valandos įsijunkite Vantos lapas Facebook ir stebėkite live gyvą transliaciją. O šiandien laidoje, ar įmanoma įsirengti turkišką pirtį daugiabutyje? Bet kokia patalpa. Čia jau priklauso kokio dydžio norite. Ir kodėl pasaulio mokslininkai taip susidomėja šalčio ir karščio terapijomis? Tiek rimtai užsiėmė ir patyrinėjo nuo pat molekulės iki pat viso organizmo. Keliaudami po Lietuvą vis daugiau surandame labai jaukių, įdomių ir estetiškai išpuoselėtų spa bei pirties erdvių. Viena iš jų Dreverno spa, kuriai įrengė mūsų laidos draugas, turkiškų pirčių ekspertas Nerijus Sirtautas. Mus visada žavi jo darbai, tad smalsu pamatyti, ką naujo yra sukūręs jis dabar. Labas rytas, pirties mylėtojai. Labas rytas. Niūrią dieną mes esame Drevernos uoste. Ir su manim yra mano senas bičiulis, mūsų laidos bičiulis, Nerijus. Sveikas, Nerijau. Ir šiandieną Nerijus pademonstruos visą savo kūrinių paletę. Taip? Taip. Šiandien pirmiausia mes pradėsime nuo saulės. Saulės? Nuo pirties. Nuo pirties. Nes tai yra kažkas tai naujo tavo teritorijai. Galim sakyti taip. Nu ką, užėjom? Užėjom. Nu ką, patekom į pirtelę, romantiška muzika skamba ir svarbiausiai, kad kvapas, viskas šviežia, viskas švaru, gražu. Nerijau, mediena, sienos, plautai, iš ko tai reikia? Rekomenduoju gultam naudoti afrikinę pušį, kitaip lietuviškai liaudiai vadinama abači mediena, itin lengva, nepriima karščio į save ir gultai maloniai šilti, tik tais nedegina. Esu viršutinio plauto, iš tikrųjų jaučiasi, kad, pavyzdžiui, sienos yra žymiai karštesnės negu plauto paviršius, tai yra iš tikrųjų labai gerai. Atsiguliai, tau nedegina nugaros. Aš nežinau, kad tu darai ir tokias pirtis. Darom visokias. Čia, kaip sako, klientų pageidavimo. Plečia tos asortimentą. Bet čia yra padaryta jau specifinis, kadangi didžiulis čia plotas ir daug čia bus svečių, tai būtent padaryta tam srautui ir tiesiog viskas, aš matau, kad puikiausiai ventiliacija yra pas dizainas, siena, kažkoks tai kuo panaudotas. Čia yra skalūnas, panaudotas fragmentas ir apsaugai nuo kaitimo ir taip kaip dekoro. Bet ir kaip ir grožiai yra. Taip. Nes labai gražiai tas visas tamsus akmuo dera su šita balta šviesia mediena. Krosnelė. Krosnelė yra elektrinė. Elektra. Taip, nes, nu, patogiau čia tokiuose viešuose objektuose. Taip, žiūrėti. Neprikuriansi, kada norisi. Kiek kilovatais čia kaip matuojama, kokia čia galimybės? Čia kilovatų yra 24 kilovatai. O, tai čia taip normaliai. Ir vandenį čia galima atpildėti? Galima. Čia tos krosnelės? Ribotai, nu, su saiku, kaip sakant. Čia visą laiką rekomenduojam, kad būtų žmogus, kuris tai išmano. Dar Nerijau, vienas toks labai gražus yra akcentas, kas man patinka šiais laikais, nes yra technologijos, kurios leidžia padaryti gražius dalykus. Tai yra tas apšvietimas. Taip, čia sumontuoti LED moduliukai, sparus drėgmei, karščiai. Mes rekomenduojam, kad jeigu turite kažką panašaus, jūs pasinaudokite technologijų. Pasidarykite tokį apšvietimą, tai yra ir gražu, ir saugu. Labai jauki pirtelė, skoninga ir teisingai įrengta. Na gal mums šiek tiek trūksta plačių gultų, bet kaip sakoma, tobulumai nėra ribų, kaip ir malonumams. Ar pamenate, kai pasakojome apie mūsų eksperto išradimą šildom suolą? Jis dar labiau jį patobulino. Štai jie, patys mėgiausi dalykai. Akmeninė ugnis, ugnis dalykas, Nerijos suolai. O, bet kažkas tai nauja yra. Aš jaučiu, kad kažkas jį papildo laidimas. Patobulinti. Ir kas tave privertė patobulinti, jis iš tikrųjų labai gerai. Tai laikas, kaip sakant, klausai žmonių. Klausai žmonių ir reikia prisitaikyti. Jo, labai gerai, nes aš tiesiog jaučiuosi kaip prilipęs prie to suolo. Visas kūnas įsijėtas kaip žaltys, jaučiuosi šiltams ir ant saulutės. Atpalaiduoja ir galim mėgautis, galėti po pirties ir ne tik. Taip, šitie suolai labai tinka bet kur, gali būti prie baseino, prie pirties. Tiesiog, ir kas dar įdomiausia, jie yra, atrodo, labai sunkus, bet juos galima tiesiog paimti dviesi. Tai galima išvežti ten į terasą ir jeigu oras leidžia, galima tiesiog mėgautis lauke, gryno oro, o tuo metu jūsų kūną šildo šitie fantastiškai akmeninės ugnies suolai. Super. Taip, būtent šitie yra šildomi elektrą, tai kaip ir sakom, jie yra mobilus. O jeigu namuose turime centrinį šildymą, yra karštas vanduo, galima priimti. Be problemas galima paimti nuo centrinio šildymą, paprasčiausiai sumontuojama vamzdelių sistema, speciali vidui, kitas reguliavimo sistema temperatūros ir pilniausiai veiks jums kaip nuo centrinio šildymo, o jeigu noringesnis užsakovas galim papildomai būti ir nuo centrinio, ir nuo elektros pagal sezoną. Viename suolė. Ką esate girdėję apie turkiškos pirties naudą? Šildomi marmuro arba keramikos mozaikų gultai, spalvingas apšvietimas, meditacinė muzika. Visi šie komponentai suteikia turkiškoms pirtims labai geros erdvės atsipalaidavimui ir poilsiui statusą. Juk jos ypač palankiai veikia kvėpavimo sistemą, drėkina odą. Tokias pirtis patariama rinktis tiems, kurie sunkiai ištveria karštį, turi širdies problemų. Juose puikiai jaučiasi ir vaikai, ir nėščios moteris. Pagaliau mes esame toje erdvėje, tai yra tavo stichija, tai yra akmeninės ugnies, tai yra stichija, tai yra turkiškas pirtis. Mes čia galim kilnoti tokius marmurinius baltus akmenukus ir džiaugtis tavo kūriniu. Manęs tai nesakį klausia, arba tiesiog keliausia žmonės, vat sako, aš noriu turkišką pirtį kažkodėl, nes, nu, vat sako, aš girdėjau, kad netgi bute galima tokį dalyką padaryti. Įmanoma padaryti tiesiog į mūsų standartinę bute? Taip. Aš rekomenduočiau pradžioje įsirengti gerą ventiliacijos sistemą ir tada jau mes galime rengti turkišką pirtį. Gali būti butas, rūsys, nesvarbu, bet kokia patalpa. Čia jau priklauso, kokio jau dydžio norite. Jauti kvapą? Taip. Geras kvapas. Žiūrėk, Nerijau, specialiai tau turiu dovanų. Tai yra lietuviška įmonė Mėta, mūsų bičiuliai, mūsų laidos bičiuliai puikiausiai. Aš visam procese dalyvau, kaip jie daro hidroliatus. Nuo tokį pradeda medžius smulkinti, jie tokį gaunasi jau produkcija. Ir čia yra visas pakelis, tiesiog specialiai skirtas būtent turkiškoms pirtims, yra pušų natūralus hidroliatas. Čia tau, bet dar ne viskas, Tos pačios įmonės turime ir beržų hidroliato. Tai, kaip sakant, kiekvienam pagal skonį, tai mes tau dovanų duodam turkiškom pirtims specialiai Mėtos hidroliatai. Super, rekomenduosiu. O kaip naudoti juos? Paaiškiai. Čia labai, aš manau, jie turėtų tikti mūsų... Čia koncentratas, sakykime. Mūsų montuojamom aromato sistemom į turkiškas pirtis. Ir jeigu koncentratas, tai jį praskėdus su vandeniu pagal instrukciją. Aš manau, jau užteks ilgai ir maloniai jaustis pirtyje. Tai yra ne tik, kad kvepia skaniai, tai yra sveika, Tai yra labai geras dalykas, bet kurio metų laiko. Ir pagaminta Lietuvoje. Taip, lietuviška prekė. Natūralius hidrolatus galite naudoti ne tik turkiškose pirtise, bet ir masažiniuose kubilose ar baseinuose. Visi mėta produktai paimti iš gamtos, sukoncentruoti ir atiduoti naudoti jums. Tokio dydžio baseinas. Ne, jau čia dar viena tavo stichijo baseinas. Aš jau šiandien suprantu, kad mes tiesiog nebaigsim eiti per tavo stichijas, tai dar viena stichija iš tikrųjų yra fantastiško dydžio baseiniukas čia. Ar tai vienas didžiausių tavo kūrinių, kas susijęs su baseinais? Su masažiniais kol kas tai. Didžiausias tavo baseinas. Iškart klausimas. Aš žinau, kad šitas pastatas buvo pastatytas anksčiau, negu šitas baseinas atsirado jame. Taip. Ir kaip aš bežiūrėjau, niekaip nesuprantu, kaip tu tą baseiną įneši čia į vidų. Rekomenduoju tokį baseiną pasigaminti mažais gabalais, segmentais ir paprasčiausiai sunešus, sumontuoti. Taip įmanoma. Nes aš tikščiau įsivaizdavau, kad baseiną galima tiesiog išbetonuoti, padaryti vientisą tokį, o čia pasirodo atitinkamai technologija. Čia padarytas atskirais gabalais iš irgi šilumą izoliuojančias medžiagas. Čia viskas pastatė su laikinais. Taip. Šilumos nuostoliai maži, transportavimas ir įnešimas patogus, mažais gabalais, sumontuojam vietoj. Įrengim hidroizoliaciją iš mozaiką. Reiškia, žmogus, kuris visiškai turi kažkokį patalpą, jis staiga sugalvojo, kad aš noriu baseino, jokių problemų, apribojimo nebus, paprasčiausios durys. Ir viskas man pakanka. Super. Labai geras dalykas. Kur pasaulis ritasi, viską įmanoma padaryti, yra geras meistras. Šis baseinas ne šiaip kubilas, jis yra kaip masažinas. Vieno mygtuko spaudimu galima paleisti visą masažinę sistemą. Daugiau. Va! Prasidėjo veiksmo! Visus metus galite būti čia, Dreverno uoste, mėgautis fantastiškų kraštovaizdžių ir praleisti kompleksą, kuriame yra viskas, ir viskas yra ten, kur viską padarė Nerijus. Tokį malonumą galite turėti pas save namie, sodyboje, mėgautis pirtimis, vandens teikiamus malonumais ir džiuginti save ir savo draugus. Stop, Nerijau, man dar reikia važiuoti į Vilnių. Tada šiaurį įvykti. Šitą man labai gerai. Ačiū. Man patiko. Ačiū Nerijui už fantastiškai praleistą pusdienį. O mes tikim, kad tokių mini spa ir pirčių kompleksų Lietuvoje daugės ir žmonės bus sveikesni. Netrukus laidoje, kodėl pasaulio mokslininkai taip susidomėja šalčio ir karščio terapijomis. Mokslininkai pastaruoju metu tiek rimtai užsiėmė ir patyrinėjo nuo pat molekulės iki pat viso organizmo. Netrukus laidoje, kodėl pasaulio mokslininkai taip susidomėja šalčio ir karščio terapijomis. Mokslininkai pastaruoju metu tiek rimtai užsiėmė ir patyrinėjo nuo pat molekulės iki pat viso organizmo. Trumpai pafilosofuojam. Mūsų proseneliams pirtis suteikdavo galimybę nusiprausti. Moteris pirtyje gimdydavo. Sergantys žmonės ėjo į pirtį pasveikti. Šiandien pirtyje mes atsipalaiduojame, medituojame, sveikatinamės ir tai darome intuityviai. Kodėl mums tai patinka pirtis? Kur dingsta fizinis skausmas, kai esame pirtyje? Kodėl būdami pirtyje pamirštame apie gyvenimo problemas? Kodėl mūsų kūnas taip gerai jaučiasi po pirties? Dar daug klausimų kyla, todėl laikas pažvelgti į pirtį mokslininkų akimis. Sveiki pirties mylėtojai. Pirties pasaulyje visi suprantame, kad šiandieną pirtis išgyvena aukso amžių. Mūsų laida nepraleidžia progos pasidomėti, ką kalba apie tai mokslininkai. Tai šiandieną mūsų laidoje viešės ypatingas žmogus, tai yra tas žmogus, kuris gali pasakyti daug labai įdomių dalykų apie pirtį, gerbiamas profesorius Albertas Kurvinas. Profesoriau, kaip mūsų kūną veikia pirtis? Na, aš atvirai pasakęs esu labai nustebęs, kad mokslininkai pastaruoju metu tiek rimtai užsiėmė ir patyrinėjo nuo pat molekulės iki pat viso organizmo ir beveik jau nebėra ne vieno organo, kuris nebūtų ištirtas, kaip pirtis, aplamai visos šiluminės terapinės priemonės, kaip įtakoja mūsų kūno organizmą. Paprastai, jeigu apibendrinančiai tariant, pirtis, čia yra naujausia moksliniai tyrimai, labai gerai treniruoja galvos smegenis. Galvos smegenis išvalo nuo tokių šiukšlių susikaupimo, stimuliuoja galvos smegenyse tokia valytoja, už kurią Nobelio premija gauta, autofagija. Kitaip tariant, patys naujausi tyrimai rodo, kad pirtis, šildymas yra labai gerai stimuliuoja galvos smegenų neuronų atsinaujinimą, kraujotaką, kapiliarų kiekio padidėjimą, pagamina galvos smegenyse tokią neurotrofinę medžiagą BDNF, o tas BDNF yra atsakingas už galvos smegenų neurogenezę. Kovai prieš Parkinsoną, Alzheimerį, demenciją ir prieš kitas neurodegeneracinės lygas, va šiom dienom dar vakar pasitikslinau, yra puikios metaanalizės, labai daug cituojami straipsniai, fantastiškai padeda pirtis. Tai aš dabar tik pasakiau apie vieną organą, apie galvos smegenis. Jeigu leisčiaus kūnę žemyn, nemažiau tyrimų yra puikesnių, kaip pirtis yra fantastiškai stimuliuoja mūsų širdies raumenį. Širdies raumenyje, pagrindinė mūsų kūno variklyje, nuo kurio priklauso mūsų darbingumas, nuo kurio priklauso paplamai širdies kraujagyslių sistemos ligos yra labiausiai paplitusios, o viena iš jų yra tokia kaip širdies nepakankamumas, kita iš jų kaip hipertenzija, yra kaip kraujospūdžio padidėjimas, šiluma, šiluminis stresas pagamina tokio šiluminio streso baltymą arba šiluminio šoko baltymą, kuris stimuliuoja mūsų širdies raumenyje naujų mitochondrijų sintezę ir naujų kapiliarų gamybą. O jeigu širdį pagamina naujų mitochondrijų, o mitochondrijos yra skirtos gaminti energijai sveikuoju aerobiniu būdu ir ypatingai iš riebalų, tai mūsų širdis tampa mažiau vargstanti, gali atlaikyti fizinius krūvius, atlaikyti stresus. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, kaip jau minėjau, pagerėjo kapiliarizacija, pagerėjo kraujotaka ir tada pagerėjo ir žmonių ištvermė. Ir mūsų žmonės sugeba atlaikyti, net ir pirty būdami, sugeba pagerinti savo širdies darbingumą, nes per tą šiluminį stresų baltymą pastimuliuoja širdies raumenų miofibrilio, tai yra tų pagrindinių variklėlių gamyba. Širdis nesiatrofuoja. Aš tai be abejo tik tai supaprastintai pasakiau, tyrimai yra be galo. Leidžiantis žemyn dabar nuo širdies yra žemyn kepenis. Patys naujausi moksliniai tyrimai super rodo, kad kepenyse, taip kaip ir širdyse, šiluminio šoko baltymai fantastiškai pastimuliuoja mitochondrijų, kurios pradeda panaudoti yra riebalų deginimą. Kepenys mažiau suriebės, yra fantastiškas dalykas, yra kepenys išsivalys, galim sakyti, nuo riebalų, kepenys labiau gamins gerą riebalą ir naikins blogą riebalą. Čia su metabolizmu yra susijęta. Tai yra šildymas išvalo kepenis, mūsų kraujyje pagamina gero riebalo didelio tankio lipoproteino koncentraciją ir sumažina blogo riebalo, mažo tankio lipoproteino arba cholesterolio arba dar kitas triglicerido koncentracijas. Yra milžiniška rykštė žmonijai. Yra dėl to, kad blogo riebalo daug mes sukaupiam, dėl to, kad per daug valgom, mažai judam. Tai matot, pirtis kovoja taip pat ir gerindama kepenų funkciją, kovoja prieš metabolinio sindromo ligas su prakaitu. O prakaitas ypatingai suintensyvėja pirtį. Va, čia visiškai įdomus dalykas yra. Su tuo prakaitu labai daug išsiskiria toksinų. Vienintelis kelias per prakaitą yra geriausias kelias išskirti toksinus, įvairius nuodus iš mūsų kūnų, kurie susidaro jos ten baltymam. Tai pirtį yra kūno išvalymas iš toksinų. Yra fantastiškas dalykas. Va šitas. Tai nuo galvos, širdies, kepenų. Aš čia praleisiu kitus organus, bet nusileisiu prie raumenų dabar. Visi tyrimai dabar kuo puikiausiai rodo, kad pirtis, šildymas ne tik pagerina mūsų raumenyse mitochondrijų, raumenys tampa atsparesni, tada nutukimui raumenys yra ištvermingesni. Galim sakyti, jeigu mes pagaminam mitochondrijų, tai pagaminam sveikatos struktūrų. Yra viena iš svarbiausių mūsų kūno struktūrų yra mitochondrijos. Mūsų raumenys neužsirūkštins. Nebus lokalių uždegimų, o jeigu nebus lokalių uždegimų, tada fantastiškai neleisime vystytis uždegimai susietų be galo daug lygų. Ir tas pats vėžys vystosi ten, kur yra lokalūs uždegimai. Taigi pirtis gerina aerobinį raumenų, tokį sveiką visą metabolizmą pirtis. Ir dar kas yra svarbu, pirtis neleidžia atrofuotis, kas labai svarbu yra senyvo amžiaus žmonėm, raumenim. Būčiau visiškai nepatikėjęs, jeigu nebūtų tokių tyrimų, kad širdis taip pat stimuliuoja baltymų sintezę raumenyse. Na ir paskutinį dalyką pasakysiu, dabar praleidęs kitų organų, kas man labiausiai užkliūna ir kas įdomu, pirtis veikia kaip antistresinė ašis. Antistresinė. Pokalbis su Vilniaus universiteto medicinos fakulteto profesoriumi Albertu Kurvinu pratęsime ir kitoje laidoje. Kitoje laidoje matysite, kas iš 10 dalyvių laimės 7-osiose Lietuvos mėgėjų vanojimo varžytuvėse 2024 ir namo įsiveš pagrindinį prizą – Harviją krosnelę. Ar jūs pasiruošę? Vante ir lengvo garo pirtyje. akmeninėugnis.lt Turkiškų garinių įvairių pirčių ir spa baseinų įrengimas. Pirčių pasaulis krosnelė. Tai minkštas garas plus stilius. Pagaminta Lietuvoje.